Garbė Jėzui Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks antradienį gruodžio 15 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius, amen. Aleliuja. Aleliuja. Kurėjau dievišką žvaigždžių, šviesybę tikinčių žmonių. O Kristau, atpirkai visus, išgirs maldavimus graudžius. Žmonijas pasigailintis, iš prapulties ištraukiantis, pasaulis silpna gelbstintis, žaizdas kaltųjų gydantis. Kai sutemos jau leidosi, iš garbingosios motinos mergelės iščių užgimiai, tarsi jaunikį žengdamas. Tad prieš galybę tavąją visi ant kelių puolame, ir danguje ir žemėje, visi mes tavo valioje. Maldaujame švenčiausiasis, pasaulio teisto teisintis, nuo priešo klastingiausių strėlių šioje žemėje gelbėki. Geriausiasis karaliau tau, su tėvu tebūnie garbė, ir dvasiai atgaivintojai, per amžius nesibaigiančius. Amen. Viešpat saugo savąją tautą. Viešpat saugo savąją tautą. Kas viešpačių pasikliauja, tas Sion'o kalnas niekada nesviruoja, tveria per amžius. Kaip kalnai Jeruzalę apsupę, taip viešpats saugo savąją tautą, dabar ir per amžius. Nedorilis skeptras, neslėgs teisiųjų krašto, kad teisėjai į piktadarystės rankų netiestų. Parodyk viešpatę savo gerumą, geriesiems ir tiraširdžiams. O tos, kurie kreivais keliais kreivuoja, viešpats kartu su piktadariais pašalins. Ramybė tebūna Izraeliui. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpats saugo savąją tautą. Jeigu nepasidarysite kaip vaikai, neįeisite į dangaus karalystę. Jeigu nepasidarysite kaip vaikai, neįeisite į dangaus karalystę. Viešpatie, mano širdis neišpuikus, neišdidus mano žvilgsnis. Nesivaikau didžių dalykų, nei to, kas pranoksta mano suvokimą. Nesgi patenkintas esu ir nurimęs, kaip vaikas ramus ant motinos kelių, taip rami širdis mano krūtiniai. Pasitikėk viešpačiu Izraelį, dabar ir per amžius. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Jeigu nepasidarysite kaip vaikai, neįeisite į dangaus karalystę. Iš mūsų padarėjai viešpatė, mūsų Dievui karalystė bei kunigus. Iš mūsų padarėjai viešpatė, mūsų Dievui karalystė bei kunigus. Vertas esi mūsų viešpatė ir Dieve, priimti šlovę, pagarbą ir galybę. Nes tu visą sukūrei, tavo valia visa yra ir buvo sukurta. Vertas esi viešpatė paimti knygą ir jos antspaudus atverti. Nes buvai užmuštas ir nupirkai Dievui savo krauju žmonės iš visų genčių, kalbų, tautų ir giminių. Iš jų tu padai mūsų Dievui karalystę bei kunigus ir jie viešpatau žemėj. Vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, imti valdžią ir turtus ir išmintį, ir galybę ir pagarbą, ir šlovę ir gyrių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Iš mūsų padarei viešpatie, mūsų Dievui karalystė bei kunigus. Skaitinys iš pirmojo laiško korintiečiams. Mes laukiame mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus apsireiškimo. Jis ir stiprins jūs iki galo, kad išliktume nenusikaltę mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus dienai. Ištikimas yra Dievas, kuris jūs pašaukė į savo sūnaus mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus bendrystę. Ateik mūsų vaduoti viešpatė galybių Dieve. Ateik mūsų vaduoti viešpatė galybių Dieve. Te šviečia mus veidas tavasis ir mes išgelbėti būsim. Viešpatė galybių Dieve. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Ateik mūsų vaduoti viešpatė galybių Dieve. Marijai dar nepradėjus gyventi kartu su Juozapu, šventosios dvasės veikimu ji tapo nešė. Aleliuja.
Marija dar nepradėjęs gyventi kartu su Juozapu, šventosios dvasios veikimu ji tapo neščia. Aleliuja. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, iššventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžių širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gyvybėmis apdovanoja ir turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Marijai dar nepradėjus gyventi su Juozapu, šventosios dvasios veikimu, tapo neščia. Aleliuja. Amžinasis žodis apsivilko kūnu ir nutiesė naują gyvenimo kelią į dangaus šventovę. Nuolankiai prašykime jo, ateik ir išgelbėk mūsų viešpatie. Ateik ir išgelbėk mūsų viešpatie. Dieve, tavyje mes gyvename, judame ir esame. Ateik ir padėk mums suprasti, kad esame tavo vaikai. Ateik ir išgelbėk mūsų viešpatie. Tu esi šalia kiekvieno iš mūsų, greičiau pasirodyk visiems tavęs ieškantiems. Ateik ir išgelbėk mūsų viešpatie. Vargšų tėvė, nuliūdusių godėjau. Kaliniams neški laisvę, liūdintiems džiaugsmą. Ateik ir išgelbėk mūsų viešpatį. Tu nekenti mirties, bet myli gyvenimą. Gelbėk nuo amžinosios mirties, mūsų visus ir mūsų mirusiuosius. Ateik ir išgelbėk mūsų viešpatį. Trumpai tyloje sakykime savo asmenės prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik ir išgelbėk mūsų viešpatie, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonas duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Dieve, per savo vienatinį sūnų, tu mus padarei naujais kūriniais, maloningai pažiūrėk į savo gailestingumo darbą ir to jo sūnaus atėjimu nuvalyk mūsų senasis dėmes. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpats mūsų te palaimino, te saugo nuo visokio blogio ir ten nuvedė amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą.